O, nepastebėjau jūsų. Bet džiugu, kad pastebėjau, nes čia yra Vyr skautų žinios. Ir taip, jūs, mėlėjai entuziastai, susirinkote šiandien paklausyti naujausių naujienų. Tačiau mes šiandien turim ypatingąją rubriką – pasveikinti mūsų mylimas vyr seses. Taigi išgirsime gražių žodžių, programa yra suplanuota, geri vaibai, geras tūsas ir tikrai geras noras būti šioje šalyje. Gaunu žinią, kad Linas yra pasiruošęs. Linai, perduodu tau žodį. Kažkaip iš Lino nesulaukiam žinių. Lino kaip ir nėra, bet pas jį sugrįšime dar trumpai vėliau. O dabar aš perduodu jūsų mylimam Vilkių vadovui Viliui. Viliau, perduodu žinią tau. Taip, dėkui Baltrau. Tai sveiki visi žiūrovai susirinkę į mūsų laidą. Prieš pat pradedant aš norėčiau pats pasveikinti Jorę su jų gimtadieniu. Tai palinkėsiu sesėm išlikti tokiom pačiom gražiom, nuostabiom bei nuoširdžiom. Na, o dabar reikime pakalbinti mūsų gamtoje esančius praeivius ir paklausti, ką jie norėtų palinkėti sesėm. Labas, gražuolė. Labą. Kaip šiandien žinai, yra Jorių draugovės gimtadienis. Tai kągi tu norėtum palinkėti sesėm? Aš esu lietuviškas medis, kaip matai, pasodintas šiandien niekieno kito, kaip tik tais vyr sesių, kurios kiekvieną dieną mane globojo, kiekvieną dieną mane lankė ir laistė, iki tol, kol užaugo aš iki tokio medžio. Ar galėtum patikėti, brolau? Dėkui labai už tokius žodžius. Ir aš jums esu. Na, o dabar reikime pakalbinti ir mūsų sekantį pašnekovą. Labas, Gėlytė. Kogi tu palinkėjimą norėtum pasakyti Jorims bei jų draugoviai? Sveikos, linkiu stiprių, gerų metų, kad jūsų stiprybė toliau mus įkvėptų, kad jūsų statiniai būtų stiprus, kaip jūsų valia kurti ir stebinti mus, kad jūsų amfiteatras būtų stiprus ir stabilus, kad galėtų mus visus išlaikyti. Ačiū labai už tokį nuoširdų atsakymą. Tai va, kaip matote, tikrai visi labai džiaugiasi ir sveikino Jorę su jų gimtadieniu. Na, o dabar mes keliamės atgal į studiją. Ačiū mano giga rizeriui Viliui. Ir dabar pabandysime vėl prisisiekti su Linu. Linai, ar tu čia? Linai? Lino čia nėra. Na, jeigu ir jis neatsiras, aš jums labai noriu padėkoti savo visa pilna širdimi, kad jūs ir sesės esate čia ir rūpinatės mumis, stengiatės dėl mūsų ir tikiuosi suprantat, kad mes norim to pačio. Likite sveikos, likite mylimos. Sudie. Visi tie žodžiai buvo teisūs, tačiau dar likite čia, nes bus orų prognozė, kurios tikrai nenorite pamiršti. O par to, čiau. O dabar gimtadieniniai orai. Nenuostabu, kad tokią gražią dieną oro temperatūra svyravo nuo 14 iki 18 laipsnių Celsijaus. Daugelis žmonių sako, kad tokia temperatūra yra nei per karšta, nei per šalta. Kalbant apie kritulius, dangus buvo praktiškai visada giedras su keliais debesėliais. Todėl saulutė mus, kaip sesių šypsena, džiugino praktiškai visą dieną. Ši diena buvo puikiai, jeigu norėjote ją praleisti lauke, atlikdami įvairias skautiškas veiklas, todėl mes džiaugiamės. Ir dabar aš jums perduosiu kelis akimirkas, kuris įamžino mūsų laidos žiūrovų. Pasigražėkite.